Norvegijos karalystės ginkluotosios pajėgos apsisprendė pirkti lenkiškas nešiojamas trumpojo nuotolio oro gynybos sistemas, angliškai Manpad, Piorun. Pagrindiniai motyvai pasirinkti būtent šias sistemas yra sėkmingas panaudojimas Ukrainoje, charakteristikos ir kaina. Bendra kontraktų suma 35 milijonai eurų. Sistemų pristatymas bus pradėtas jau sekančiais metais. Norvegija šių sistemų pirkimo procesą pradėjo 21-aisiais. Konkurse be lenkų dar dalyvavo neskelbimi Europos ir JAV gamintojai. Piorun sistemas iš lenkų taip pat perka amerikiečiai ir estai. Piorun yra patobulinta ankstesnės kartos sistemos Grom versija. Savo ruoštų Grom yra žymiai patobulinta sovietinių Manpadų Igla versija. Ji pasižymė didesniu veikimo nuotoliu iki 4 km aukščio ir patobulinta nutaikymo sistema. Be to, ant paleidėjo yra montuojama speciali klaviatūra, kurios pagalba galima nustatyti taikinio charakteristikas, taip pagerinant pataikymo efektyvumą.